Kultūros ministerijoje paskelbti šiemetinės nacionalinės kultūros ir meno premijų laureatai. Vasario 16-osios išvakarėse premijos bus įteiktos 7 kultūros žmonėms. Kultūros ministerijoje paskelbti 6 2010 metų nacionalinių kultūros ir meno premijų laureatai. Premijos kasmet teikiamos už reikšmingiausius pastarųjų 5 metų darbus. Viena premija už viso gyvenimo nuopelnus. Šiemetinės premijos laureatais tapo 7 kūrėjai išrinkti iš 13 kandidatų. Dainininkas Virgilijus Noreika įvertintas už aukščiausią vokalinį meistriškumą ir neblėstantį talentą. Rašytojas Rolandas Rastauskas už žaismingos ir ironiškos eseistikos Būti pasaulyje, už sakinio eleganciją. Rašytojas Icchokas Meras už tragiškųjų 20 amžiaus žmogaus patirčių atskleidimą modernioje lietuvių prozoje. Kompozitorius ir dirigentas Vaclovas Augustinas už chorinio meno galių plėtrą ir sakralinės muzikos šiuolaikiškumą. Tapytojas Jonas Gasiūnas už tapybos galimybių atnaujinimą ir šiuolaikinio maslaus meno idėjų sklaidą. Už viso gyvenimo nuopelnus įvertinta menininkų pora – teatro režisierius Povilas Mataitis ir teatro dailininkė Dalia Mataitienė. Jie įvertinti už lietuvių folkloro gelmių atskleidimą Lietuvai ir pasauliui, už liaudies tradicijas bei šiuolaikinės scenografijos darną. Laureatus rinko 11 narių komisija. Pasak vertinimo komisijos pirmininko ypač buvo sudėtinga išrinkti viso gyvenimo premiją, nes ją gavę Mataičiai konkuravo su tokiais kūrėjais kaip aktorius Donatas Banionis ar režisierius Arūnas Žebriūnas. Šiuo atveju konkuravo su mums tokiame sudėtingame aspekte, kaip už viso gyvenimo nuopelnus, kartu su tokiu mūsų kultūros grandu kaip Donatas Banionis arba Arūnas Žebriūnas. Štai jau vien tų pavardžių pakanka pasakyti, kaip mums buvo nelengva. Nacionalinių kultūros ir meno premijų dydis 104 000 litų. Premijos bus įteiktos vasario 16-osios išvakarėse.